Sveiki, šiandien rugpjūčio 4 diena, 893 diena. Iš tikro, 1995 metais prasidėjo viena didžiausia turbūt operacijų po antro pasaulinio karo. Vau. Taip, buvo vadinama operacija Storm, kurią organizavo Kroatijos kariuomenė ir taip išstumė serbus iš Kroatijos teritorijos, kurioje dabar Kroatija ir yra. Tai vat, supraskim, kad tai buvo viena didžiausių turbūt po antro pasaulinio karo. Aišku, prie tos operacijos prisidėjo ir NATO atsargos generolai, vadinamas įmonė Cube, kuri organizavo, padėjo tiksliau suplanuoti visą tą operaciją ir jos operacijos ilgis buvo beveik fronto linijos ilgis 630 km, praktiškai du kart jau trumpesnė, bet kai pagalvojus tam laikotarpiu, kai Kroatija turėjo embargą ginklų, nieko negalėjo turėti, tai čia buvo kažkas vau. Tuo labiau, kad operacijoje dalyvavo 40 MiG-21 naikintų, kuriuos nupirko iš pačios Ukrainos tuo metu. Tai va, tokia istorijos dalis, kaip sakant, pasirodo, kad galima kariauti ir su stipresnėm kariuomenėm, nes serbų kariuomenė buvo tuo metu tikrai labai stipri ir tai turėjo tikrai gerai pasiruošę kroatai, bet jie parodė, kad gali ir silpnesnės kariuomenės laimėti prieš didžiąsias šią kalbainą, būtent link Ukrainos. Tai kaip ir gera naujiena, vėlgi, kaip maža valstybė nejūrinė laimė jūrinį mūšį, tai Kryme pagaliau nuskandino Donetsk Rostov na Donsu, jeigu neklystu, ar kaip ten vadinasi laivas Rostov na Donu, atsiprašau. Tai tą laivą nuskandino, tai čia vau, aišku, jisai uostė stovėjo povandeninis laivas, bet jisai buvo sunaikintas. Prieš tai buvo pažeistas, kaip kilometrą žaidžiam laiveliais, pažeista, sunaikinta. Tai vat, dabar sunaikino. Kol kas galima sakyti tai, kad Liepos mėnesį ukrainiečiai paleido daugiau dronų į Ukrainos iš Ukrainos teritorijos į Rusijos teritoriją. Tai yra omeny strateginių būtent dronų, kurie skrenda 100 ir daugiau kilometrų. Kai matom, buvo nuskrysta net 1700 kilometrų Olenivkos valstybė, tai yra gubernija, netoli Murmansko, ten sunaikino tų 22 lėktuvą, bombonešį, tai yra superinės naujas, aišku, klausimų daug kyla, sakykime, ar tikrai skrydo per Rusijos teritoriją, ar buvo paleistas iš neutralių vandenų iš laivo, kas irgi galimai galėjo būti padaryta čia, bet kol kas deklaruojama, kad tai yra deskrysta. Černihovo srityje sunaikinta diversinė grupė. Čia gan visai neblogai pasidarbavo ukrainiečių gynėjai. Kodėl, sakau, sunaikinti ir gerai pasidarbavo? Todėl, kad ta grupė buvo susidėjo, tos grupės realiai sudėtis buvo iš specialistų, karininkų, tai yra majorai ir vienas leitenantas, jeigu neklystų. Tai įsivaizduokime, kad tai yra aukšto lygio specialistai. Bet ir ruošti ne vienerius metus. Juos sunaikino. Tai rodo savo norą ginti valstybę. Neleido neįkaitais, o nelaisviais, bet tiesiog jos sunaikino. Matomai, jie irgi priešinosi, priėmė sprendimą jį sunaikinti. Aišku, geriausia naujiena turbūt buvo užvakar, kai buvo pasakyta, kad numuštas sraigtasparnis Mi-8 su dronu. Aš žinau, kas medžiojo, konkrečiai turėjau asmenį, kuris medžiojo. Bet jisai kaunasi tikrai ne toje kryptyje, čia Donetsko kryptyje, ten Srebrenska Lesnyčistva, tai Kurazovo daliniai kaunasi, tai iš tenai žinau, kas medžioja. Yra pirmas precedentas, reiškia, dronais galima irgi mušti lėktuvus. Taip, prieš tai buvo atakuota viena Krymas, tai vat, būtent kai sunaikintas povandeninis laivas, taip pat buvo sunaikintos 4 S-400 paleidimo baterijos, tai irgi yra visai neblogas rezultatas. Bei geras proveržis iš apsupimo, čia kur aš minėjau apie paskutinį apžvalgoj, Pakrovsko kryptyje buvo apsupimas, aš galvojau, kad ten yra nedaug dalinių, pasirodo buvo 2 batalionai 31 brigados,
jie sugebėjo išeiti iš apsupimo. Tai yra sveikinas dalykas. Suorganizavo operaciją su 47 brigados pagalba, išėjo iš apsupimo. Tai va, tokias trumpos naujienos praeitos savaitės pagrindinės, sakyčiau, visai neblogos. Strateginiam lygmenyje, sakykime, ukrainiečiai tikrai neblogai kapojasi, tai aš turim strateginiam, kur už savo sienos ir Rusijos teritoriją, ten numuša neblogai objektus, sunaikina. Aišku, S-400 buvo sunaikinti su Storm Shadow raketom, čia nepaslaptis, tai jos padarė savo darbą, bet vis tiek tai yra smagu girdėti, kai naikinami tokie objektai. Ir galima daryti išvadą, kad vis dėlto ruošiamas placdarmas F-16, kurie pagaliau atėjo, įskristi į Krymo teritoriją, atlikti tam tikrus veiksmus. Tikrai Krymas bus atkirstas nuo logistikos. Ir dabar prie Kerčės, kaip matom, Kerčės kryptyje, ten logistika yra stabdoma. Kiek įmanoma stabdoma dronais, naikinama daug objektų. Tai tas pats ir kelto sunaikinimas, sakykim. Tai čia sakiau, kol kas matysim, kuo į ką tai viskas įsirutulios. Nereikia galvoti, kad pas ukrainiečius, kaip aš sakau, viskas blogai yra, kad pas rusus viskas super. Ten irgi yra savi niuansai. Neveltui pakėlė, nežinau, mirtininkų atlyginimą arba bileto kainą į vieną pusę. Tai buvo anksčiau už ateimą į kariuomenę pasirašymo kontraktų 190 tūkstančių rublių, dabar 400 tūkstančių. Tai rodo, kad yra bėda su personalu, aišku, bėda jau lenda su technika. Tai, kai sakau, išsekinant į karą, klausimas, kas laimės dar. Čia Rusija būna ir krenta per naktį, mes tai žinom ir iš istorijos ne vieną kartą. Tai manau, kad reikia dar palaukti. Aišku, būtų čia labai super, kad greičiau jinai kristų, bet reikia kristų nežinia dar kaip, nes po kažkurio laiko jinai atsigauna ir pradeda keršti tiem, kas padėjo. Čia irgi nėra gerai, todėl reikia ir mums patiems ruoštis. Gerai, dėkui dar kartą, kad žiūrit kanalą, stebit kanalą, prenumeruojat kanalą, kas paremėt per kontribytę, na pačioje nuoroda yra. Judam į priekį, taip. Praeitoj savaitėj, tai padėtis priekinėje pagrindinėje zonoje. Per tas knyluko tarp Donecko ir Luhansko kryptise priešas surengė 24 operacijas, Pakrovsko kryptyje 326, Kramatorsko 55, Seversko kryptimi 47, o nukryto. Taip ir Kramatorskas nukryto Limano kryptimi 91, Vremeno kryptimi 46, Turesko kryptimi 156, Zaporižės Orechovo kryptimi priešas surengė 24 atakas, Charkovo Kupensko kryptimi 40 atakų, Slobožansko kryptimi 49, Hersono 14. Tai pagrindas visur yra kritimai, minusiniai, tik tai Charkovo ir Donecko kryptyje išaugęs skaičius, visur kitur yra minusinis, reiškia, ir sukoncentruota polimai, sukoncentruoti būtent į tas kryptis. Taip, kovinių susirėmimų raketų ir oro smūgių apšaudymo piločių lėktuvų kamikazių skaičius. 955 koviniai susirėmimai, raketų 14, oro antskrydžių 510, 710 kabų paleista, tai yra daug, 33132 apšaudymai iš visų sistemų, o iš etinių ugnies sistemų 712, 3510 panaudoti bepiločiai orlaiviai, Zaporožės regionas apšaudytas 3071 kartą. Bendri priešo nuostoliai per ataskaitinį laikotarpį 8290 personalo, 82 tankai, šarvuočiai 161, 3 priešlėktuvinės gynybos mašinos, 9 reaktyvinės sąjungos sistemos, 458 transporto priemonės, 51 speciali technika, 321 artilerijos sistema, 322 UAV bei 5 sparnuotosios raketos. Tai o tokie per ataskaitinį laikotarpį patirti priešo nuostoliai. Tokia situacija fronto linijoje pendrinimoje. Ataskaitinio laikotarpio padėtis išlieka įtempta. Rusijos pajėgos užėmė 202 gyvenvietės, čia juda į priekį, kai matom.
10 Pakrosko kryptimi, 3 Toresko, 3 Vremeno kryptyje, 2 Seversko, 1 Korachovo ir 1 Limano kryptimi. Užėmė Volčias, Timofejevkos, Veselijos gyvenvietės, Donetsko srities Pakrosko kryptimi. Dėl Rusijos apšaudimų žuvo mažiausiai 201 civilis gyventojas ir buvo sužįsta mažiausiai 110 žmonių, 18 vaikų. Priešas ir toliau smogė Ukrainos miestų kaimo gyvenviečių gyvenamojasiams sektoriams. Pavyzdžiui, Liepos 27 dieną priešas atakavo Glūchivo miestą Sumų srityje gyvenamąjį sektorių. Ten buvęs tikrai kariškių nėra daug pačiam mieste, nu, aišku, yra jų, bet tai vėlgi normalu, tai yra pasienio miestas. Dėl to žuvo vienas vaikas, 14 metų, ir buvo sužįsta 13 žmonių, įskaitant 7 vaikus. Per naktinės atakas į Ukrainos teritoriją paleido 141 bepilotį Šahed, 6 balistinės raketas, Iskander, M, toliau vienas sparnuotąją raketą Kalibr, 3 valdomas aviacinės bombos, KH-59. Ukrainos pajėgoms pavyko numušti visus taikinius, išskyrus 15 atakos bepiločių orlaivio Šahed. 3 balistinės raketas Iskander, Liepos 26-30 Ukrainos pajėgos surengė keletą atakų prieš strateginius svarbiausio šius objektus Rusijos teritorijoje. Aneksuotame Kryme, Liepos 26 dieną pajėgos raketomis atakas smogė Sakų aerodromui Kryme, kuriame bazuojasi naikintuvai su 30, Liepos 27 dieną bus surinktos kelios bepločio orlovio atakos prieš karinius aerodromus Engelso mieste Saratovo srityje, Diegilevo mieste, Rezanės srityje ir Olenikos mieste, apie ką aš ir minėjau, Murmansko srityje. Per ataką prieš Olenikos aerodromą buvo apgadinta du strateginiai bombonešiai, Tu-22M3, Liepos 27 dieną. Taip pat buvo užpulta naftos perdimo gamykla Rezanėje. Liepos 28 dieną buvo smogta Rusijos naftos saugyklai Poliavaje Kursko srityje. Liepos 29 Ukrainos pajėgos smogė kelioms traukos elektros pastotėms Kursko srityje. Liepos 30 dieną smogta naftos saugyklai logistikos centre Vožį kaime Kursko srityje. Ta pačia diena Rusijos Telegram kanalas Astra pranešė apie bandymą be piločio oro laivių atakuoti Mozdovo karinį aerodromą esantį Šiaurės Osetiją, maždaug už 1000 km nuo Ukrainos. Tai va, tokia situacija turime praeitoj savaitėj, tikrai daug įvykių, tai yra strateginio lygmens įvykiai, bet aš manau, kad mes dabar judėsim prie žemėlapio, kaip tik vat, ir Sumai, tai va čia ir buvo sunaikinta, kažkur tai šitoj vietoj diversinė grupė, kurį dabar rodau. Toliau reikia sumažinti žemėlapį ir judam link Kupiansko, Charkovo krypties, galima sakyti. Čia realiai kas įvyko per praeitą mėnesį galima pasižiūrėti. Tai pirmas dalykas išklaisvintas Glubokojo kaime flangas nedidelis, bei Vovšianske yra šiek tiek keletą gatvių išlaisvinti. Taip, mūšiai įstrigę, bet priešas neturi galimybės rodyti iniciatyvos. Tai per šitą mėnesį, realiai čia per Liepos mėnesį, priešas čia buvo labai stipriai sunaikintas, apdaužytas. Kol kas dabar ką daro, tai daro reorganizaciją, bando rotuoti dalinius, papildyti dalinius ir matomai vėl per naujo bandys judėti į priekį. Bet čia, kaip matom, gynyba yra puikiai įrengta, ukrainiečiai puikiai ginasi ir priešas neturi jokios persvaros, kad galėtų išjudėti toliau. Aišku, jo tikslas yra išeiti ant Charkovo, sudaryti buferinę zoną šitoje vietoje, kad ukrainiečiai nieko negalėtų daryti Kursko kryptimi, jeigu aš neklystu. Belgorodo kryptimi, atsiprašau, Kurskas kairiau Sumuose. Tai va, tokia situacija yra šitoje vietoje. Kas aktualu dabar, einam toliau link Sinkivkos. Čia mūšiai yra, bandymas buvo judėti dešiniojo flango, čia kur tuba rodiklėlė. Ir kitas dalykas Berestovoje, šičia. Čia praidėjo priešas, bet vėlgi priešas buvo sustabdytas, šiam momentui jis yra įstrigęs arba sustabdytas ir bando planuoti savo mūšis toliau, kaip išeiti ant Kupiansko, tai tikslas yra realiai per
vienas iš dalykų Kupenskas per šitą kryptį išeiti, toliau eiti per Krokmalinę, Berestovojimą, galima sakyti, ir atplėšti šitą teritoriją. Aišku, tikslas išeiti labiau ant upės ir tokiu būdu atkirsti šitą grupiruotę, padalinti dvi dalis ir tokiu būdu pradėti valyti Kupensko teritoriją Kupensko kryptimi. Aišku, būtų jiems lengviausia judėti keliu, bet čia ukrainiečiai puikiai laiko gynybą ir prieš neleidžia lengvai judėti. Kažkiek priešas bandė savo veiksmus Makijevkos kryptyje. Čia turėjo šiokią tokią iniciatyvą, bet lygiai taip pat buvo sustabdytas. Ir kol kas situacija yra be pakitimo. Didžiausia turbūt ukrainiečių laimėjimai tai yra Terni, Jampolivka, Torske kryptyje. Tai mes turime šitą liniją, galima taip pasakyti. O čia ukrainiečiai padarė kontrpuolimo operacijas ir prasiveržė į priekį, bei buvo nedidelė teritorija atplėšta čianai. Tai va, turbūt vieni didžiausių praeito mėnesio ukrainiečių laimėjimai, didžioji dauguma yra prarastos teritorijos ir traukimasis atgal. Tai kol kas situacija tikrai nėra dėkinga ir gera ukrainiečiams, bet, kaip sakau, ir rusams irgi nėra gerai, nes patiria didelius nuostolius ir kai ką matom technikos atžvilgiu, kad jau technika yra, patys matot, ir sena važiuoja, ir golfo automobiliukai naudojami, kas kišiausia. Aišku, patogus golfui žaisti, bet tikrai ne mūšio ir ne fronto linijoje, bet yra kaip yra. Aišku, dabar priešas yra labai stipriai suintensyvėjęs operacijai būtent Siversko kryptyje. Vat, jo tikslas yra pasimti Siverską, atplėšti Siverską, bet kol kas čia taip nėra lengva, kaip jie bandytų įsivaizduoti. Aišku, bando daryti per Vymyką šitoj vietoj. Čia yra geležinkelis ir juo bandyti judėti link Siversko, tą, ką daro Pakrovskos srityje. Ir ne vienoje kitoje kryptyje tą patį bandė judėti geležinkelį. Čia kol kas priešas yra pristabdytas. Jeigu neklystų 54 brigada, čia yra 80 brigada desanto kapuosi, 54 moto šaulių brigada, gerai žinoma batalionas K2, kuris puikiai tankų batalionas kaunasi. Šiai dienai turbūt yra vieni iš nedaugelio žvaigždžių eterio. K2 bataliono vadas, kuris sugebėjo paskambinti. Matėt, man atrodo, tą trolingą per televiziją, per Telegram kanalus, kai paskambino į gamyklą ir paprašė patobulinti 72 tankus Rusija. Tai va, čia toks buvo trolingas pas juos. Toliau mes judam žemyn, tai mūsų turbūt viena karščiausių krypčių, tai yra ČSFR. Kai kurie šaltiniai rodo, kad rusai prasiveržė į ČSFR, tai va, kai matom šitoje vietoje, kur rodiklėlė ir punktyrinės linijos, jų yra toks pirmas prasilaužimas. Aš tik dabar neatsimenu, iki kurios vietos yra už... Čia yra viena bėda, tai čia yra natūrali gamtinė kliūtis, ta prasme, ne gamtinė, dirbtinė kliūtis, tai yra vandens telkinys. Kanalas čia būtent Siverskij Donetsk, kuris aprūpina vandeniu Donetsko kryptį, bet jis yra didžioji daugumo atviras, bet ties Kalinivka, jeigu mes turim Kalinivką, čia yra jisai uždaras. Kad suprastume uždaras, tai reiškia padėti vamžiai ir tuo viskas, kaip sakant, yra uždara sistema. Tai čia rašistai kaip ir buvo peršokę praeitoj savaitėj, iššokę, bet vienas dalykas, kas nepavyko, tai nepavyko jiems įsitvirtinti šitoje vietoje. Tai dabar, kai matom, čia vėlgi bando operaciją daryti link ČSFR, va šitoje vietoje jau raudona, kaip ir įsitvirtino, pažiūrėsim, ar įsitvirtins ar ne, nes realiai čia yra viskas nunešta. Tai nelabai yra kur įsitvirtinti. Jie dabar, ukrainiečiai yra kairiajame,
Sėverskio Danės krante to upelio arba kanalo, o rašys tai rašyto. Aišku, lengviausiai rašysiams yra būtent per šitą vietą, kur yra raudona judėti, nes jis yra uždaras, tai vėlgi masinio atakų metu, tai yra naudojant kabus, masiškai artilerija, jie tai padarys, tik tai laiko klausimas, kada, kai matom, neturi to tokio didelio greičio polimo atveju. Aišku, jų tikslas yra kuo greičiau žimt, bet jie neskaičiuoja savo brutualumo, neskaičiuoja brutualumo prieš savo kareivius, kiek žus, kiek bus sunaikinta. Tiesiog tikslas yra paimti kvailai šitą teritoriją. Tai užimti čia Sefiarą. Kol kas situacija tokia, kad nėra dėkinga jiems, jie yra įstrigę šitose operacijose ir žiūrėsim, į ką tai toliau išsivystės. Judant toliau, tai mes turime Klišyvką, čia vyksta mūšiai, nesuprantami, gatvės mūšiai, bando rašistai atakuoti beprasmiai, čia ukrainiečiai gynasi ir situacija kol kas yra be pakeitimo. Toliau, tai mūsų Toreckas, čia yra turbūt viena šiai dienai aktyviausių skrypčių po Pokrovsko krypties. Jau pirmi mūšiai vyksta Toretsko miesto gatvėse, kai matot, pirmos gatvės jau yra pilkojo zonoje, tai čia yra vat, mūšiai ir vyksta. Buvo prasiveržimų kažkiek ir į priekį, bet jie buvo sustabdyti ir išstumti, reiškia, neįsitvirtino teritoriją. Toliau mes kalbam apie va šitą teritoriją, tai yra pati sudėtingiausia teritorija, sakyčiau, kurią bando rašistai užimti. Tai yra New York'as, Zalizny kryptis. Tai vėlgi šitą tarpuką, jis yra, jeigu tuoj pasižiūrėsim, koks atstumas, tai va, įsivaizduokim, 4,63 km. Jie nori uždaryti šitą tarpą, tai yra vienas iš tikslų, uždaryti ir tokiu būdu jau galima būtų judėti link Toretsko. Dabar kol kas čia yra bėda, nes čia yra nemaža grupiruotė ukrainiečių, kuri gynasi. Tai tikslas yra juos uždaryti, padaryti apsupimą arba priversti išeiti. Čia kol kas ukrainiečiai perima iniciatyvą New York'o kryptyje. Sakau iniciatyvą, nes jau vakar pasirodė video, kaip 8 pulkas SSO arba SOFAS mūsų specialių operacijų pajėgos dirba greičiausiai New York'e, vieta neįvardinta, bet daroma išvada, kad greičiausiai buvo ties New York'o įmesta grupė, kuri pradėjo valyti navus nuo priešo likučio. Tai, sakykime, čia prasideda toks kaip ir kontrpuolimas arba stabdymas, neleidžiantis priešui judėti į priekį. Aišku, didžiausia bėda yra tas iškišulys, kuris labai greitai buvo kaip sakant, įsiterpė į bendrą gynybos sistemą, pasinaudojant silpnąją vietą ukrainiečių, kada buvo keičiami daliniai arba pastatytas nekompetingas dalinis, tai rusai puikiai tą jaučia, kur yra silpna vieta, ten daro spaudimą. Tai tuo dalyku jie ir pasinaudojo. Aišku, šiam momentui matom daug kritikos būtent generolui Sirskiui ir jo komandai, kai keičia vadus, nepaslaptis garsiai nugardėjęs 24-80 brigados, dabar jau 31 brigados vadą ruošiasi keisti. Tie, kurie daro racionalius sprendimus, galbūt nesivadovauja sovietinių statutų, kuris dar ir šiai dienai galioja Ukrainai. Kaip nekeistais ir galiojantis, tik tai išverstas į ukrainiečių kalbą ir kovinis statutas, kuriuo jie vadovavosi, rikiuotės, kaip turi organizuotis gynybą, kaip organizuoti puolimą, viskas yra detaliai aprašyta. To, ko mes neturime, mes turime daugiau nurodymus pagal NATO standartus ir mes turime judėjimo laisvę, tai reiškia, esantis žemiausiai pozicijai vadas priema tiesioginį sprendimą vietoje, o ne aukštesnio vado direktyva, tiesioginis valdymas, kaip judėti. Už tai dabar Sirskis gauna labai daug kritikos, kas nekeista ukrainiečių spaudoje, tai visa tai pasižymi ir daug kritikos yra, kad reiktų keisti visą statutą, keisti mūšio organizavimą ir taip toliau, tai yra didelės turi būti labai daug kas pakeista. Bet Sirskis tam, kai matomai priešinasi, numinėja tuos vadus, kurie priema patys sprendimus, kurie sugeba adekvačiai organizuoti mūšį, saugoti savo personalą, nedaryti mėso šturmų. Šiuo momentu jie yra keičiami. Tai pažiūrėsim, kas laimės, bet kyla didelis pasipriešinimas šitam reikalui ir matysim artimiausių momentų, tai irgi nėra gerai, tai yra vidinis skaldimas nepasitikėjimų kariuomenės vadu,
Tai aišku, didelis iššūkis prezidentui Zelenskiui, kuris turės priimti sprendimą greičiausiai keisti vadą, bet kuo pakeisti aš neįsivaizduoju, jeigu pastatys iš senų generolų desanto, kaip yra vienas iš variantų, buvo Zelenskio, Zalužnio komandos generolas, jis vadovaus vėl tais pačiais mėsos šturmais, nes matom kitose kryptise, kur vadova, tai niekas nepasikeitė. Sakau, čia yra didelis iššūkis, dabar bręsta labai didelis iššūkis reformos. Gal bus ir gerai, ateis naujas vadas, mąstantis vakarietiškai, galbūt Zalužnis, sakėjim, yra tikimybė, kad gali būti atšauktas ir gal gražintas į kariuomenę ir įvyks reformos, kurių dėka Ukrainos kariuomenė pradės judėti NATO linkme. Taip, šiek tiek grįžtam nuo lyrikos, kaip sakoma, karinės, grįžtam atgal į žemėlapį ir galima bus toliau pašnekėti, kaip viskas vystosi. Kai sakau, daug situacijos yra ginčinos, tarsi ne daug situacijų yra ginčinų, strategijų ginčinų, bet situacija yra tokia, kokia yra. Tai dabar, turint omenyje Pakrovsko kryptį, tai galim pažiūrėti, kaip jinai pasikeitė per mėnesį laiko. Tai va, įsivaizduokit, kad taip atrodė prieš mėnesį laiko Pakrovsko kryptis ir kaip greitai priešas judėjo į priekį, kad suprastumėt. Iš dalies jūs matot ir judėjimą šitoje kryptyje, tai yra New Yorko kryptyje. Jeigu atkreipia dėmesį, tai priešo dabar pagrindinis judėjimas yra būtent geležinkelio Pakrovsko kryptyje, tai būtent judėti link, judėti taip, žemėlapį biškį reikia pataisyti, va taip, Pakrovską turime čianai, kaip judama link Pakrovsko, geležinkelio kryptyje, kad šiam momentui rusams tai yra tikrai patogi kryptis, nes visas judėjimas ir prasidėjo nuo Očeretinės geležinkelių, plečiant flangus, kaip matom, iki praktiškai galima sakyti Pakrovsko, galima ateiti geležinkeliu. Tai ką matom, kad priešas taip ir juda geležinkeliu. Dabar va čia matom plečia flangus ir vėl bus prasiveržimas į priekį. Marinivka išeis Novogrodivka, išeis prie Novogrodivkos, prie Marinkos. Šiandien priešas bandys bus pristabdytas, nes čia yra tikrai ir priešas žino, kad yra įjungtos, įrengtos tiksliau gynybinės pozicijas, aišku, jis tam ruošiasi šturmui, šiek tiek pristabdys, jeigu ukrainiečiai neįgaus iniciatyvos arba priešui kažkas nevyks, čia gali būti daug, daug bėdų ir priešas išeis į Pakrovską, tai viena iš krypčių. Taip, toliau yra bėda lygiai taip pat Karlivka, čianai šiuo momentu jau mūšiai vyksta, bet vėlgi tas pat, ta pati kryptis išlieka, kai matom Pakrovsko kryptis, keliu judėti link Pakrovsko, bet čia ukrainiečiai puikiai laikosi. Iš to gaunasi viena nedidelė bėdelė, tai būtent lygiai tas pats va šitavo vieta. O tiksliau, jeigu taip kalbant, va tai va. Tuoj pataisysiu. Va čia vat, palei tvenkinuką, čia ukrainiečiai buvo įrengę gynybinės pozicijas ir priešas yra, bando, tiksliau, jisai įsirengė gerai gynybinės pozicijas čia, priešas nori užimti va tai va. Tai va tą, ką padarė, jie per nuo Vasilivka Pieršą, kairiuoju flangu arba šiauriniu flangu, pabandė peiti per Želanoje ir tokiu būdu šitą grupiruotę atkirsti, aišku, darys per Želanoje, išeis į Marinką ir greičiausiai bandys sujungti Karlivkos kryptį. Tai vat čia dabar situacija darosi labai nedėkinga ukrainiečiams, viskas, aišku, priklausys nuo jų pačių, kaip jie vykdys gynybą ir visa kita, aišku, iš kitos pusės žiūrint, taktiškai, galima sakyti, vėlgi, jeigu panaudos tam tikras priemonės, priešui darosi labai sudėtinga teritorija,
aš sakyčiau, imkim tą pačią Karlivką, jeigu ir šitą vietą. Mes turime 19 km, kurį pabandžius kontratakuoti iš abiejų pusių, panaudojus artileriją. Aišku, pirmas dalykas, turime iškirsti šitą iškišulį, tai būtent New Yorko iškišulį panaikinti. Ir tada galima būtų imtis būtent šito iškišulio. Ir tokiu būdu, manau, kad pas rašysius susidarytų didelė problema, nes šitą grupiruotę atsidurtų apsuptime. Aišku, čia reiktų pritraukti daug pajėgumų, artilerijos, tos pačios geležies, sakykime, sakau, čia gera operacija, bet jeigu tokia operacija ukrainiečiai suplanuotų, tai sakyčiau, būtų viena iš sėkmingiausių operacijų. Tai pirmiausia, reiktų pasitreniruoti ant New Yorko iškišulio, o tada pasitreniruoti jau čia atlikti užduotį. Bet kol čia priklausytų nuo pačių, dabar priklauso nuo pačių ukrainiečių, bet kai matom, kad jie daug labiau labai yra pasimetę ir pasinėrė į vidinių konfliktų aiškinuose. Aišku, Vugledaro kryptis čia kol kas be pakeitimų, priešas kaip ir, galima sakyti, pristabdytas. Jeigu neklystu, dabar sekundė čia kažkurioje vietoje buvo taip. Taip, jeigu mes kalbame apie šitą kryptį, tai priešas čia yra pristabdytas, bet vėlgi jo tikslas yra išeiti ant Konstantinovkos, iš čia jisai bando kirsti, vat, kai matot, kelią logistinį Konstantinovką. Ir tokiu būdu per sutrukdyti ukrainiečiams logistiką. Bet čia, kai sakau, situacija dar nėra katastrofiška, tai yra taktinė situacija, kuri iš dalies apsunkins ukrainiečių gyvenimą rudeniop, kada pažliūks keliai. Taip, Krasnogorivka, priešas šianai turi pranašumų. Aišku, visa gynyba ukrainiečių yra įstatyta šitoj pusėje kanalo, upelio, bet priešas juda būtent stengiasi šitą kryptimį judėti link to pačio kanalo, Korachovės kryptim, kad išėti ant Korachovės ir vėlgi išėti ant Pakrovsko. Tai čia, sakyčiau, kol kas į dešinį krantą priešas nebando pereidinėti, tik tai bando išsilaikyti būtent šitoj pusėje ir judėti link tvenkinio, vandens telkinio ir toliau turbūt judės link, kaip ir sakau, Korachovos kryptimi. Čia matot tą patį kryptis, Karlivka, kur priešas bando ieškoti skirtingų kelių judėti, aišku, idealiausia būtų jam judėti šito keliu ir kažkur daryti sujungimą. Čia vėlgi čia užeis, bandys išeidinėti čia, atkirsinėti teritorijas. Nu, šiam momentui priešų yra daug dėkingų vietovių, daug dėkingų dalinių ukrainiečių stovių, kurie yra silpni, nepaslapti silpni, gali net laikyti, tai vat jie ir ieško dabar silpnų vietų, kur randa silpną vietą, ten ir turi. Taip, turim tą Vremensko iškišulį, kur prieš gerus metus čia mes turėjom laimėjimus, ta žalia teritorija iškovota, tai yra Makarivkos kryptis, priešas Staromajorsko kryptyje apeidinėja iš dešinės pusės link Makarivkos, kol kas tai yra tik tai taktiniai laimėjimai, bet taktiniai laimėjimai virsta operatyviniais laimėjimais ir tada jau tampa nevaldoma situacija, griūna gynyba. Kol kas čia tokia va situacija. Aišku, priešas labai stipriai rodo iniciatyvą robotinės kryptyje, kaip matot, čia yra jau išlyginta linija, aišku, iš robotinės nieko nelikia, ten yra tik tai skujos šapeliai ir kankorėžis nuklotas slėnis, arba kitaip grįvėsiai sakant, nuklotas slėnis, nuklota teritorija, gyvenamųjų pastatų nėra, bet šitoj vietoj priešas robotinė užminė kokius 9 mėnesius. Tai tikrai daug iniciatyvos šiandien neparodo, bet jo tikslas yra išlyginti vat, šitą liniją, tai yra ta pleištą plasdarmą, kurį pasidarė ukrainiečiai. Tai vat, tokią situaciją šiai dienai turime būtent Ukrainoje, jinai, kaip matot, nėra bloga, nėra gera, tragiškiausia, sakyčiau, sunkiausia, tragiškai dar negalėčiau pavadinti, ar sunkiausia situacija yra Pakrovsko kryptyje, kaip matom, visur kitur ukrainiečiai susitvarko su priešo. Aišku, daug yra komentarų, gerų, blogų,
kad patys ukrainiečiai vadovybė bando atiduoti Donecką, Luhanską, į Donecką mažiau ateina šaudmenų. Sakau, kol kas šitiem teiginiams negaliu pasiduoti, įtikinamas, atrodytų kažkaip keistai, kvailai, nes šaudmenų, kiek žinau, gauna visi vienodai, bet sakau, dabar vyksta vidinė kova, tai yra vidinė kova Ukrainoje už išlikimą, valdžios išlikimą lygiai taip pat, tai čia, kaip sakau, susidaro 18 metų situacija, tai yra 1918, kai mes savo nepriklausomybę atkovojom prieš bolševikus, jie pasidavė tom intrigom ir dalis perėjo į bolševiko pusę, po kurios daugelį metų buvo okupacija. Aišku, per tą laiką daug ką patyrė, Goldamorą, antram pasauliniam kare buvo naudojami kaip mėsa ir visa kita. Tikrai buvo ukrainiečiai išnaudojami. Gaila, bet taip yra. Dabar jų yra istorinis laikotarpis, kaip atsimušti raudonajam marui. Aišku, mums reikia patiems padėti, kaip ir sakau. Tai tą mes ir darom, visi darom. Čia šiuo metu bandom laimėti informacinį karą. Toliau bandysim padėti kitais dalykais. Kaip ir matėt, Telegram kanalą įdėjom, projektas juda mūsų dronų. Kiek viskas, aišku, priklauso nuo finansų, bet kol kas sukamės iš to, ko galim, iš ko turim ir judam į priekį. Manau, kad už 2 savaičių jau bus pirmieji testai, aišku, testai fronto linijoje, kas yra svarbiausiai. O tada žiūrėsim. Aišku, tai bus vienas žingsnis pergalės link. Tai dar kartą dėkui visiems, kas sekat kanalą, kas remiat like, komentarais ir prenumeruodami bei dalindamiesi. Dėkui dar kartą. Iki sekančio.